Ieškote patikimos santechnikos įrangos savo svajonių būstui? UAB Santech Komplektas – tai jauna, dinamiškai besivystanti kompanija ir patikimas jūsų verslo partneris nuo 2005 metų Lietuvoje. Kokybė, tikslumas, patikimumas, lankstumas – tai pagrindiniai principai, kuriais kiekvieną dieną vadovaujasi darbuotojai savo darbe. Pagrindinė įmonės veikla – prekyba pramoninė santechnika, prekyba buitinė santechnika, šildymo įranga. UAB Santech Komplektas specializuojasi didmeninėje prekyboje. Įmonė turi pakankamai didelės prekių atsargas, didelius sandėliavimo plotus Kaune ir Klaipėdoje. Todėl gali užtikrinti nuolatinį tiekimą prekybininkams, montuotojams bei individualiems vartotojams į bet kurį Lietuvos regioną ar konkretų objektą. Prekiams suteikiamas garantinis aptarnavimas. Santech Komplektas įmonės prekybos salonai įsikūrė Klaipėdoje adresu Mainų gatvė 5 ir Kaune adresu Taikos prospektas 43. Daugiau informacijos ir specialių pasiūlymų ieškokite internete adresu www.santech.lt.